Šiandien esam Vilniuje, pakalbėsim apie entuziazmą ir motivaciją. Tai labai panašus dalykai, bet to pačiu jie ir skiriasi. Motivacija yra labiau pozityvus nuteikimas, bei savęs ir kitų skatinimas daryti kažkokios tai veiklos. O entuziazmas labiau yra užsidegimas, noras daryti kažkokios veiklos. Motivacija yra tikrai labai įdomus dalykas, dėl to, nes jisai skiriasi, ką žmonės mėgsta, kuo jie užsiima, kokia aplinka juos supa. Pavyzdžiui, tai gali būti muzikos kūrimas, kitam tai gali būti bėgiojimas, kitam dar koks nors dalykas. Ir kiekvienam žmogui būna skirtingai. Asmeniškai man tėvai duoda daugiausiai motivacijos. Dar labai daug motivacijos duoda muzika. Atrodo, ne, nedarysiu, neįdomu. Bet kai įsijungi muzikos, tada iš karto atsiranda jėgų, noris kažką daryti. Kas dar man labai duoda motivacijos, tai yra kažką aš nusprendžiu nuveikti ir aš apgalvoju, ko man tai bus nauda. Tarkim, rytoj vyks jaunimo festivalis Vibe Lift. Atvažiuoja žymus žmonės iš Lietuvos, kurie papasakos apie save ir sakys motivacinės kalbas šiame renginyje. Tai aš galvau, ko man tai būtų naudinga, jeigu aš dalyvaučiau tam renginyje. Gerai, tobulėčiau filmavimą, turėčiau daugiau video, turėčiau daugiau patirties, susipažinčiau su žymybėm, susirašiau daugiau draugų, gal ir labiau pralaušiau save, kalbėčiau laisvai. Apimeninus tokius dalykus, aš tiek gaunu jėgų, kad aš galvoju viskas, imu ir darau. Ja. Siemens Arena yra čia, aš visą laiką jau priešimą kryptim. Now this place is full of doubts, surrounded by illusion of a friend, dear friend of mine, with your self-defense. Tell me, do you ashamed of how you've turned your back on me? Please tell me why you go this far when who the Negaliu patikėti. Vienas, du, trys, keturi, bum, jis kart šokas. Pabandom su akiniais, žiūrėk. Nu, pasirašęs renginį. Tai aišku, dabar ruošiuosi, kraunu vaibą savo. Duomis, sveikas. Pasirašęs renginį. Tai kaip nebūsiu pasiruošęs tokiam renginiui. Trečią valandą baigiam ruoštis. Į kairę pažiūrėjai dabar, kaip pasakai. Gerai, tiksliau nutraukiam pasiruošimą ir dar dabar bandėm ruoštis.
Nes nu, jeigu žiūri pastoviai, jeigu pastoviai. Tiesą sakai, nereikia šonus darytis. Vat nebūtina visą laiką žiūrėti akis žmogui. Žodžiu, žmonės jau pradėjo rinktis, pilnėjo salės. Aš sėdžiu aštuntoj eilėj ir toj renginiai suprasidės. Ir šiandien mūsų tikslas yra... Surinkti kuo daugiau high-five'ų per vieną minutę ir konkurentas mano bus Lina. Tai tiesiog viena draugė mums parašė, jo galim dalyvauti konkurse, kur mokės gyventi Klaipėdai. Ir jame reikėjo parodyti apie gyvenimą Klaipėdai, apie mokslą ir panašiai. Galiausiai padarėm, išsintėm video ir atvykę į renginį sužinojom, kad užėmėm pirmą vietą. Komanda Klaipėda emocijomis! Pirmoji vieta! Sveikinam! Ačiū! Sveikinam!
Laimėjom pirmą vietą. Kaip jauties? Puikiai. Gerai, dar kartą. Ir mes laimėjom pirmą vietą. Yes. Taigi, vėliau po renginio gavom laišką žinutę, jog mes galime būti Vibelift renginio ambasadoriais, kaip ir dalyviai, bet turintis VIP teisės. Tarkim, jie gali eiti tą vietą, kur yra visi pranešėjai, atlikėjai. Pamėginau, užsiregistravau. Tam, kad pilnai būt ambasadorium, reikia 20 žmonių grupę, kurie nusipirktų bilietus į Vibeliftą su 20% nuolaida. Bandžiau, bet surinkau tik tai vieną. Aš nepasidaviau, bandžiau ieškoti būdų, kaip patekti šitą renginį ir bendrauti su pačiais atlikėjais ir pranešėjais. Planas B pavyko. Tai buvo rašyt, siūlytis, filmuoti renginį. Taip ir atsiradau čia ir dabar esu Vibelifto Viberis. Čia labai daug gerų žmonių. Taip pat video darau apie motyvaciją ir entuziazmą. Aš noriu jo užmotyvuoti kiek tai galima daugiau su žmonės. Iš tiesų būna visokių dienų ir žmonės sako, kad aš labai pozityvi, visą laiką visko patenkinta, tai tikrai taip nėra, tiesą sakant, savo, tai aš atrodau pats negatyviausias žmogus, kokį tik tai pažįstu. Bet, na, mane labai motyvuoja mano visi tikslai, aš žinau, ko aš noriu pasiekti, aš siekiu to kiekvieną dieną ir labai tikiuosi, kad man kažkada pavyks. Aš kovoju su negatyvu, aš kovoju apie gerus dalykus, nes kažkaip taip gyvenime yra, kad negatyvą nusveria pozityvas. Tas balansas egzistuoja ir tiesiog galbūt kartais reikia gerus dalykus, fainumą, gerumą pastebėti labai mažose dalykuose. Nes galbūt žmonės yra įpratę, kad geri dalykai tik yra kažkas didelio ar ten kažkas, kai nutinka faina, bet iš tikrųjų aplink mus yra daug labai labai mažų dalykų, kuriuose slypi tiek daug laimės, tai tiesiog reikia tai pastebėti ir tas negatyvas automatiškai mažėja. Niekada su niekom nekovoju, tiesiog leidžiu tekėti kaip vandeniu, kaip upės tekmė, tegul teka tas negatyvas, o aš tiesiog plaukiu prieš srovę arba pasroviui, tiesiog esu toks, koks esu. Ir tas negatyvas, jeigu tu nori su jo kovoti, jį ir matysi. Jeigu tu jo nematai, matai šviečiančią saulę, tai viskas nuo tavęs priklauso. Nėra negatyvo, yra tik pozityvas. Negatyvą bandau pats pozityvumu paimti, o kitų dalykų, kurie mane veikia destruktyviai, aš neįsileidžiu ir viskas. Per daug turiu ką veikti, per daug turiu fainų žmonių, su kuriais norėčiau susitikti, o net neturiu jiem laiko, tai kam dar gaišt laiką ant kažkokių negatyvių minčių ir ant kažkokio tokio laiko eikvojimo. Tikrai yra ką veikti gyvenime be to. Negatyvo tikrai būna, bet tie žmonės, kurie žiūri tave ir kurie tave palaiko ir parašo, koks geras video, kad ir po kiek tu laiko jį būtum įkėlę, tai visiškai atsveria visus blogus komentarus ir būtent tai ir palaiko. Tas pozityvas tikrai yra aukščiau negu negatyvas ir jo tikrai daug daugiau, tai ir tas motyvuoja daugiau. Ir plus tai tavo mylimo veikla dėl to, kodėl turėtų nustoti jo, dėl žmonių, kurie tavęs nemėgsta. Ir pinigai, aišku, čia vienareikšmių kolai. Kerpom kat, kat. Svarbiausia, keli dalykai. Nugalėti savo baimę. Būkite drąsūs. Ilgai negalvokite. Jeigu kažką jaučiate, sugalvojate vertingo, tą ir padarykite. Nes kuo ilgiau galvojat, tuo daugiau abejonių, tuo daugiau mažiau tikimybės, kad jūs tai padarysite. Svarbiausia, jūsų kompasas gyvenime yra širdis. Ką jaučiat, tą ir darykit. Ir eikit tuo keliu, kurį labiausiai geriausiai jaučiat. Tai vat, trasa, širdis ir veikimas. Viskas. Pagrindiniai dalykai. Daugiau nieko nereikia. Aš sakyčiau, reikia visų pirma suvokti, kad mes visi esam kūrybiški. Tai yra mūsų prigimtis. Mes turim dovaną sukurti gražius dalykus. Kiekvienas žmogus. Bet mes kuriam skirtingus dalykus. Tai dėl to yra labai svarbu suvokti savo aistras. Kas mum patinka, ar kokie yra mūsų gebėjimai, ir ką mes galim padaryti, ar prie ko mes galim sėdėti ištisai valandom, žinai, ir tai neskauda. Tai aš sakyčiau, visų pirma atpažinti va, tai, kas va, čia dega, va, kas patinka širdutėje. Jau jeigu jau tą žinot, jūs galite pradėti leisti tam tikrų kelių. Nes, žinai, galiu pasidalinti visokiais tipsais, patarimais, bet nėra nieko galingesnio negu žmogus, kuris žino, ko jis nori, žino, kokie kryptimi eina. Ir kuo greičiau jūs to žinosite, to jums geriau pasiseks. Visą laiką, kai manęs prašo kažko palinkėti arba perduoti kažkokią žinutę, visą laiką prisimenu savo dainą, kurią pati medituodama kartoju kiekvieną rytą. Viskas tavo rankose, viskas priklauso tik tai nuo jūsų, viskas priklauso nuo mūsų pačių, nuo to, kaip mes žiūrėsime į pasaulį, nuo to, kaip mes priimsime savo iššūkius ir sugebėsime su jais susidoroti. Kartais skaitau, kartais domiuosi, kartais žiūriu, kartais stebiu, ką jau žmonės yra sukūrę ir iš to mokausi. Tai Picasso yra pasakęs, kad mūzos pradeda lankyti darbo metu.
Tai pradžioje reikia pradėti dirbti, pradžioje reikia daryti žingsnius, kelti rankas, pražiot burną, sakyti, leisti garsą arba sakyti raidę, sakyti žodžius, išmokti visą tai mechaniškai kaip vaikas, braukia vieną brūkšnelį, kitą brūkšnelį, juos sujungia, viršuje sujungta, ten įsižioja, apačioje čia sujungta ir mes suprantam, kad tai A raidė, nes jis daro veiksmą. Lygiai taip pat ir mes pradžioje išmokime žodžius, pradžioje išmokime sakinius, pradžioje išmokime skyrybos ženklus, o tada sukursim ir poeziją. O gal dar kažkada vėliau mes suvoksime ir suprasime, kas yra haiku ir nesakysim, kad yra ten kelių žodžių š, o tiesiog išlavinsim savo subtilius gebėjimus jausti įvairius pustonius, puskvapius, įvairiausias skirtingas skonių receptūras ir mėgausimės ne tik tai tuo, ką įdedam į burną, bet ir mėgausimės kaip valgom, kokioje draugijoje valgom, su kokiais žmonėmis būnam, kaip tas žmogus mane veikia, kaip aš jį veikiu, kaip jisai rengiasi, kokia jo yra estetika, nes vis tik tai nebereikalo žmonėje nuo viduramžių pasiekė tokius dalykus, kaip buvo moksla, psichologija, na ir galų gale kelis tūkstančius metų gyvuojantį filosofiją, tai yra dvasios penas, mano tokios būtų mintį šio klausimo. Pasakyčiau, kad bet kokio genialumo paslaptis visą laiką slypi gebėjime įsigilinti į daromą veiklą, o įsigiliname mes dėmesio pagalbą. Todėl sakyčiau, pirmiausia, ką reikėtų daryti, sustyguoti savo pačių dėmesį, pasidomėti, kaip jį lavinti. Per dėmesį ateis galimybė atsiminti geriau, o būnant dėmesingais ir gerai atsimenant daug dalykų, galima tada pilnai pajungti vaizduotę, o vaizduotė po kiek laiko pažadins ir pasąmonę, kurioje yra neišsemiami klodai. Taigi dėmesys, atmintis, vaizduotė, pasąmonė. Nepamesti savęs ir tiesiog, jeigu tu kažką nori, tai tu tą ir daryk ir nebandyk kažkam įtikti, nebandyk įtikti tėvams. Aš niekada nemėginau įtikti tėvams. Reikia klausyti širdelės visą laiką, kad ir kas būtų. Pirmiausia, tikėti savimi ir niekada nebejoti, nes aš pati bejoju savim, vis dar dabar abejoju ir tiesiog reikia pamilti save tokią, kokia esi ir tiesiog nebijoti atsiverti ir visą tai išdėti į kūrybą, nes tai yra nuostabus dalykas. Ir aš suprantu, kad žmonės bijo ir aš asmeniškai bijau atsiverti, bet tai yra nerealu ir tai reikia padaryti. Tiesiog reikia svarbiausia pasitikėti savim. 100%. Dabartiniam jaunimui palinkėčiau, kad skrendam su vibe liftu, skrendam į kosmosą, kylam. Neklausykit, ką jums sako, turėkit savo nuomonę, formuokite savo ateitį. Vibe lift, žiogas, ačiū jums. Pagrindinė mano žinutė tai būtų tikėti, kad kiekvienas žmogus yra labai reikalingas ir kad jisai gali labai daug pakeisti ir kad nebūtų pas jį nekropelytės jokių abejonių ar destruktyvių minčių. O kurti žmogus pradės, jeigu jis turės tam poreikį. Tas, kuris nori, jis tikrai ir pradės. Bent jau pabandyti, tai kiekvienam linkiu. O jeigu nekursi, tai linkiu išlikti kūrybingiam nebūtinai ten scenoje, o gyvenime. Tu tada esi kūrybingas kaip rengiesi, kūrybingas kaip valgai, kūrybingas kaip bendrauji su žmonėm. Va tai yra kūryba, man atrodo. O tai, kad vieni yra kažkokie atlikėjai, kiti yra, nežinau, ten verslininkai, tai nieko nekeičia. Man atrodo, kūrybiškumas yra šiaip bendrai labai gera tokia vertybė. Patarčiau nebijoti ir nesilygiuoti kitus, nes reikim kaip žmogus, jeigu jis pamato kokį labai, na, nežinau, garsų žmogų ir nori jį lygiuoti, jam gali nepavykti būtent to padaryti, nes jis daro tą patį, tai reikia būti išskirtiniu ir turėti labai gerą idėją. Mano būtų patarimas toks. Tai galima, pavyzdžiui, kas tau patinka, kažką pakopijuoti šiek tiek, bet per tą visą laiką išsivystys tavo toks unikalus stilius kūrybos. Čia yra labai labai svarbu tikrai. Nereikia bijoti kritikos. Nes kai tu pradedi kurti, tai čia savaime aišku, kad atsiras ir žmonių, kurie komentuos apie jūsų veiklą, tai nereikia to sureikšminti, reikia iš to mokytis ir judėti toliau į priekį. Nereikia bijoti pabandyti kažką naujo, atras kažką naujo, visada išbandyti įvairiausius naujus dalykus, nekurti galbūt to, kas jau buvo padaryta. O trečias dalykas, tai tiesiog išlikite savimi. Manau, svarbiausia, nereik bijot kažką. Ir nereik bijot kažką bandyt, man atrodo. Ir mes irgi negavom iš kart tas pežiūras, dėmesį. Tiesiog bandykit. Ir dar kartą bandykit. Čia labai banalu, bet nėra kažkokios tai formulės surinktos pežiūros. Tiesiog reikia bandyti ir ir nebijot kurt, bandai vieną, neišėna, bandai kitą, trečią. Ir lauki tos minutės, kada vat jau į aukštumą viskas. Labadiena, jūs žiūrite SMK TV ir aš pirmasis Vibe Lift pranešėjas Mantas Tonkus. Man sekėsi neblogai, iš tikrųjų užmotyvavau jaunimą. Jie net stojosi ant kojų ir plojo rankomis, kas man padarė didžiulį įspūdį. Aš labai tikiuosi, kad jūs kviesite mane ir toliau iš į puikų įrenginį ir kad aš galėčiau toliau užmotyvuoti jūs visus savo super motyvaciją. Motyvuokime vieni kitus ir gyvenkime motyvuotame pasaulyje.
Labą dieną, čia yra Beatričia, dabar mes padarysime intervą. Apie ką nežinau, čia yra Benas. Benas, sakyk labas. Benas pasakė labas. Mes galim papasakyti apie šį renginį, tai yra vibe liftas. Tam, kad paliftintų, apliftintų tavo vibe ir kad tu būtum laimingesnis. Aš nežinau, ką daugiau pasakyti, nes tikriausiai, kadangi tiek daug pasakiau, manęs nebe labai daug ko ir klausiu. Jeigu dar turi klausimus, daug. Bring it on! Ai, viskas, ane? Tikiuosi, randuosi bent per Mic check, 1, 2. Jeigu jūs norite kažko pasiekti gyvenime, turėkite reikalų su šituo vyru. Ir jisai viską padarys. Ateik. Geras pranešimas, broli. Ir prašau, galite praeiti, prašau. Čia po to iškarpysiu, montuos. Prašau. Čia galėsiu iškarpyti, tokį kaip mimą. Prašau, galite praeiti. Prašau, prašau, prašau. Prašau, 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 prašau. Mes ant praimo stojom, tai truputį prašau, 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 prašau. Dar gal kažkas norit praeit? Taip, taip. Prašau, prašau. Sveiki. Prašau, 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 prašau. Taip, antras. Prašau. Prašau. Prašau, prašau, prašau. Sveiki, prašau, prašau, prašau. Prašau, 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 prašau. Mes kažkaip čia stovėm, jo. Prašau, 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 prašau. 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 Prašau, čia jau šitas žmogus tai praeina. Aš tai prašau. Aš Kaip jau dėsime pasirodyti? Realiai. Aš, man rodos, pirmą kartą koncertuoju Siemens Arenai, tai čia mano toks labai didelis svajonės išsipildymas ir tiek daug žmonių ir šaukia, visi ploja, visi rėkia, tai yra... Aš nieko nesuvokiu dar dabar, tai yra absoliučiai nerealu. Viskas, ačiū. Tai kaip pavariau. Šok. Koks iš karto rimtas klausimas. Since you haven't heard my cry. Been a long time since you don't say goodbye. Been a long time, been a long time. Been a long time since you looked into my eyes. Been a long time since you haven't heard my cry. Been a long time since you don't say goodbye. Been a long time, been a long time. Pasiruošęs? Ką? Pasiruošęs? Pasiruošęs. Super excited, super fun. Let's do it. I know that good things come to you. Where we found our loves, where we found desires. Bad if you're getting no clue. We could stop this world for you. I know the good things come to you. All the time you've been in a great disaster.
Žinokit, viskas. Nebesuteikia minčių. Gal tai veikia jis tam? O jeigu pušiau, tai nupušiau. Galit netumdyti, aš tariuos dėl mobo taisymo. Kas tave motyvuoja fotografuoti ir filmuotis? Didelis fanų palaikymas pagrinde. Kiti, pavyzdžiui, vlogeriai, man patinka jų darbas, pavyzdžiui, aš noriu kažko pasiekti kaip ir jie. Darau panašią veiklą. Kiti žmonės, kurie irgi užsiema tą pačią veiklą, Peter McKinnon, Hapoja ar panašiai, Telžinas prieš 2 metus irgi buvo. Aš dabar jau nebemotyvuoju. Ne. Kaip surasti save ir vėl džiaugtis gyvenimu? Labai svarbus dalykas yra surasti veiklą, kuri tau patinka. Bandyt kuo daugiau, kai bandai, tada randi kažką, kas tau patinka ir tada pamiršti. Taip, labai gerai pasakyta. Koks žmogus tave labiausiai motyvuoja? Yra toks blogeris, David Dobrik. Ir aš jį labai dažnai žiūriu. Gal aš pasakyt, kad jis mane motyvuoja daryti savo video. Tu labiausiai motyvuoja tas pats YouTuberis Peter McKinnon, žinai? Jep. Jo idėjos labai geros. Idėjos geros. Jo asmenybė labai gera yra. Tipsus gerai, ne. Jo, žiauriai. Jo. Ir labai gerai bendrauja su publika. Jo. Labai greit surinko 1 milijoną subscriberių. Ar sunku rasti balansą tarp mokyklos ir fotografijos? Nei mokyklos nelankau, nei fotografijos, tai kai mokiausi, tai nefotografavau. Buvo filmavau. Ai, ypač 12 klasė buvau labai sustabdęs savo video kūrybą, gan buvo sunkoka. Būdavo momentų, kad aš neskirdavau dėmesio mokslam ir tiesiog darydavau tai, ką norėdavau. Iš kur pasisemi savo idėjų ir ar negauni negatyvo ir kaip su juo susitvarkai? Arba pats kažkaip sugalvoju netyčia, filmuoju kokį vlogą ir tada to momentu sugalvoju ir tada padarau. Negatyvo šiek tiek gaunu labai nedaug tokių pavieniai komentarių, bet dabar YouTube'as man užblokavo komentarus, tai negaunu kaip. Aš tai pasisemu idėjų iš... Peter McKinnon? Ja. Iš gerų žmonių, kurie yra entuziastingi, kurie bando, kurie daro kažką. Labai daug idėjų gimsta prieš miegą. Tiesiog jas taip pum, priimu kritiką, nesusireikšminu dėl kritikos. Labai gerai. Taip reikia daryti, iš tikrųjų. Kaip veikia dalykas, kuris motyvuoja visą pasaulį? Kaip veikia dalykas? Aha, kaip tas dalykas veikia dabar? Realiai, tai žmonės užsikabina. Gal žinai, kaip veikia motyvacija? Kaip veikia motyvacija? Jo. Labai sunkus klausimas. Labai sunkus. Aš dabar esu pasimetęs. A ką tu manai? Jeigu nebūtų motyvacijos, nebūtų jokių darbų. O. Ko palinkėtum žmonėms, kurie nori kažką išbandyti naują, bet bijo? Palinkėčiau tiesiog bandyti. Reik nebijot baimės, ne? Ne? Ja. Nebijot baimės? Nebijot suklyst. Geriau padaryt ir suklyst, negu iš vis nepadaryt. Tiesiog daryk. Tarkim, jeigu su YouTube atrodo, ai, čia nelabai gal galas, ne, nekeliu, tai geriau iš karto kelt ir nekeiti tą dėmesį, tiesiog pats progresuosi ir nebeliks jokių balų. Labai gerai sako. Okay. Tik aš šitą vakar maščiau. Tai jo, reikia tiesiog bandyti, nepasidaryti. Jo. Kaip neprarasti motyvacijos užsiimant kažkokią veiklą? Reikia vis keisti kažką. Nereikia, kad būtų viskas pastovu, nes tada atsibosti. Jeigu tau patinka kažkokia veikla, tu turi tą veiklą užsiimt ištisai, bet taip pat ir padaryti pertraukas, kur tu užsiimtum visiškai priešingą veiklą. Tai geras dalykas būtų koks nors, tarkim, ar knygų skaitymas, ar šiaip muzikos klausimas, ar bėgiojimas, tarkim. Kaip savyje randi motyvacijos kažką daryti, ko pas nelabai nori? Jeigu šitą padarau, tai tada kažkas bus gerai, kas man patiks. Nes tada motyvai, nes tada tu nori padaryti tai, kad tau atsitiktų tai, ko tu nori. Labai sunku būna prisiverst, bet jeigu apibendrini viską, kas tau išeitų į gerą, tai tada iš karto atsiranda motyvacija ir padarai. Kaip visada išlieka toks linksmas ir laimingas? Nežinau, tiesiog. Aš ne visą laiką būnu linksmas ir laimingas, bet nelabai susireikšminį į problemas, nes jas visą laiką išsisprendžia. Gauni daugiau laimės, jeigu kitam darai gerą. Bandau būti ko pozityvesnis, noriu, kad kiti būtų užmotyvuoti ir bandau tą palaikyti. Kas tave motyvuoja kurti būtent šitą video? Šitą video norėjau padaryti dėl to, nes paskaičiavau, kuom irgi tai išėjtų man gerą. Ir paskutinis. Būna, kad motyvacija atsiranda, bet labai greitai nuslūksta. Kaip tu ją palaikai ilgam laiko tarpu? Man neatsiranda, tada aš kažką sukurti labai. Ir tada jinai dingsta ir vėl tada taip ne, kur nors šiaip tai turėčiau gal labiau būti motyvuotas žmogus. O tau kaip? Darau darbą, man arba nėra idėjų, arba nelabai noris daryti. Aš sustabdau, užsiimu kitą veiklą, tada sugrįžtu, pasižiūriu, jeigu jau esu pasiruošęs, tada darau. Super.
Supratau. Ačiū tau. Visą gerą. Visą. Nu, čia tokie gilus bus. O, dieve, ne. Kažkokia veikla, kuri patinka, ir tada nebijoti ir ją daryti. Ačiū. Ačiū. Next. Dabar paskutinis influenceris yra Naglimantas, ir po jo mes visi lipsime ant scenos. Čia ir kaip vietą esu. Mažai ką. Pasiruošk. Ką darai? A ką yra? Žodžiu, aš užlipau ant scenas ir va, kas buvo, kai nulipau. Ok. Kempinė, lėta, šiandien. Žodžiu, aš neįsivaizduoju, kas dabar bus. Mikrofonas, be kempinės. Dabar turėjau stabilizatorių, jisai 200 eurų kainuoja. Nu ir nebeveikia. Užlipau ant scenas, pradėjau filmuoti, tada šovė ferverkas. Nuo to laiko nebeveikia. Nu, nors šitą radau. Falling out of eyes, I'm burning up. Can't believe this got off so fast. And I'm done feeling like I'm told I should. Cause it's a feeling I'm chasing. And I found it here in a while, but I can't keep waiting here. I'm just aging. Na kągi, renginys baigės. Man ten žiauriai patiko. Ten buvo labai daug žymių žmonių. Ir kas labai man patiko, tai kad jie dalinasi savo mintimis, kurios buvo turinčios vertės. Labai gerus žodžius pasakė, labai geras paskaitos buvo. Ko labiausiai patiko, tai kad susipažinau su Beatrice. Žodžiu, labai gerai praleistas laikas, tikrai buvo verta važiuoti. Ir jums siūlau kitais metais važiuoti kaip influenceriais arba kaip vaiberiais. Taigi, susitiksim ten kitais metais. Iki.